Sveiki, kaip visi, su jumis Darius ir mes šiandieną žaidžiame išskirtinį žaidimą. Tai yra 4Z. Kas tai per žaidimas? Tai va, kaip matote, tai yra, na, toksai, iš pirmo vaizdo nemoku net paaiškinti. Tai yra zombių išlikimo žaidimas, tai maždaug yra didelis žemėlapis, tai yra labai didelė teritorija ir galime mes eiti kur norime ir tiesiog rinkti daiktus, ieškoti, šaudyti, prieš kitus žmones šaudytis, ten išgyventi ir panašiai. Čia reikia ir pavalgyti, ir atsigerti, kad nenutrokštum ir žodžiu tokių dalykėlių. Tai va, mes atsiradome dabar su savo naujų žmogiliukų čia miške, nieko neturime ir mes žemėlapį esam pačiam viršui čia. Mes jau matome kažkokius namelius, tai mes dabar ten ir keliaujame. Šitie epizodai bus labiau dokumentiniai. Na, tiesiog, kad aš jums nerodysiu grinai viską iš eilės. Ne tai, kad prasuksime, bet rodysime tik tai svarbiausius ir įdomiausius dalykus. Nes čia, pavyzdžiui, šitam žaidime labai daug vaikščiojimo reikia. Na, šitas žaidimas yra tik tais perkamas. Jį žaisti kitaip negausite, todėl kas neturi, nenusipirko, na, aišku, dar gali nusipirkti, tai tik tais galite vat, per video matydami žiūrėti, nes kitaip jūs jo negausite. Tai vat, dabar mums reikia susirasti kažką, reikia iškoti šituose namuose kokių daiktų. Tai va, atradome šiek tiek maisto, dar maisto, šokolado, sulčių gavome, vandens 1 litro, dar maisto, maisto turėsim biškį. Dabar reikia nueiti čia prasukti, o už namo gal kas nors bus. Už namo nieko nėra. Reikia visur čia pranaršyti. Tai va, radome du buteliukus vandens mažus. Žaidame, mes jau baigėme. O, trečias buteliukas vandens. Pažiūrime šitą namą ir jau man atrodo, kad mes nieko gero šitame kaimelyje būsime neradę. Taip. Kol dar yra diena, nes šitame žaidime yra padaryta kaip realybėje, maždaug 2 valandos diena, 2 valandos naktis trunka, escape paspaudę matome laiką, dabar yra po 10:21, 2019 metai, ir vat, kol kas dabar diena, o kai čia sutemsta, tai, oho, patikėkit, tikrai nieko nesimato ir reikia ieškotis arba žibintuvėlio, arba tiesiog keliauti tamsoje, nes taip tai tikrai labai sunku. Na, aišku, jeigu su žibintuvėliu varysi, tai tave kiti žmonės gali labai lengvai pamatyti ir nušauti. Tai va, dabar mes einame žemyn, ten yra visokiausių rančų, visokiausių vietų, kur mes galime eiti pasirinkti daiktų, bet ten jau bus zombių. Šitie viršutinėje vietoje, na, zombių nėra. Nežinau, kodėl taip yra padaryta čia. Tai vat, kaip matome, ten apačioje yra miestas, va ten. Bet mes jį dar neįsime, nes neturime jokio nei daikto, na, su kom galime užmušti zombius, nes aš jau ten du zombius matau. Aš labai toli jie matosi. Tai vat. Dabar mes keliaujame žemyn. Priėjome kažkokį stovyklavietę, kažkas panašaus, kaip matau, čia zombių nėra. Todėl galime saugiai mes čia nueiti. O, vienas yra, guli ant žemės. Ir jeigu mes prieisime per arti, jisai atsikels. O mes kadangi neturime su kom užmušti, tai biškį padarysime ratą. Tikiuosi, mes rasime kokį plaktuką arba bent jau
žibintuvėlius, su kuriais galėsime apsiginti nuo pirmųjų zombių. Rai, jo, ten yra tas vienas zombis. Radome dar šokolado maisto. Dar didelį vandens. Dar. O, ten buvo maistas labai, na, vertingas. Dar atsigerti, bet mums jo to maisto užtenka. Inventoriuje matome, kad mes turime vien tik maistą. Ten dar vienas zombis, man atrodo, guli, bet čia kažkaip visi guli, žiūriu. Dar atsigerti, dar vandens, dar pavalgyti. Yra, tikrai mums nelabai sekasi su kitokiais daiktais. Nes mes zombio neužmušime su pakeliu vandens. Ten du zombiai guli. O, dar vandens. Nu gerai, tuom tai tikrai būsime pasirūpinę gerai. Dabar aš manau, kad mums reikia keliauti čia į apačią. Į šitą vietą. Pamėginsime nusukti ten. Va, priėjome šlaitą, kelis žingsnius paėjo ir matome tą mūsų vietą, kur norėjom ateiti. Tai yra kažkokia kita ranča, bet matome ten jau vaikšto zombiai. Aš nežinau, kaip mes darysime, nes mes neturime su kuom apsiginti. Jeigu mes maždaug ten nuėjo, gal rasime kokį daiktą prie šliaužę, tai galėsime juos užmušti ir ten viską apžiūrėti. Tai aš manau, kad mums reikia nuo šito kalno nusileisti ir mes eisime pro ten. Taip, nuo kalno mes jau nusileidome, bet aš manau, kad mes neprieisime, nes ten zombių tikrai nemažai. Mes tikrai nespėtume nuo jų net pabėgti ir taip toliau, tai... Arba nors gal vieną idėją ir turiu. Jie nemoka per tvorą peršokti. O vienintelis praėjimas yra ten. Aš jas gal galiu pamėginti apdurinėti per tvorą šokinėdamas. Įbėgčiau čia, jeigu čia nieko nebūtų, peršokčiau ir išbėgtume gal kur nors. Laukite, atsiklupiam. Kur kita vieta galėtų būti, tai ten reikėtų palei kelią eiti. Man atrodo, taip ir padaroma. Rai, pirmas užgainėtas zombis. Ir jinai jau bėga ten. Aš peršokau kitą pusę. Gavome... Gerai, jinai bėga į kitą pusę, o mes greitai suvalgysim šokoladą ir pasiimsime M-kės ir M16 kulkų. Vėl gerti. O taip. Patys suprantate, ką mes radome. Serveryje tikrai yra nedaug žmonių, tik tais 5, todėl, na, tokiam dideliam žemėlapiu, aš manau, manęs niekas negirdėjo ir manęs niekas nenorės užmušti. Nes tokie garsai tikrai toli nuaidė. Serveris jūsų yra apie 280, kažkas panašaus 250 ar 80 ir kiekviename telpa maksimum 40 žmonių, o kadangi aš dabar esu tokiu momentu, kai tikrai tų žmonių nedaug, nes dabar rytas. Gerai, kadangi aš nelabai ten noriu naudoti tų
šaudmenų. Na, bet ką padarysim, mums teks vis tiek kažkaip padaryti. Mums reikia atrasti hamerį, kad galėtume zombius tyliai užmušti ir nenaudodami kulkų. Mes gal dabar prabėgsime ir paieškosime hamerio. Jeigu nieko nerasime prabėgę, tada teks mums juos nušauti. Aš manau, kad mes tikrai nieko nerasime. Trys kulkos belikandu, čia tai šudinai. Ir kadangi mes jau tikrai apšvariname visą šitą vietą, mums lieka tik tai susirinkti daiktus. Gerai, mums reikia atsigerti dabar. Galime išgerti sodos, čia Pepsi buvo. Water išgeriam visus, pasiimam kažkokių dripsnių. Kas neprašo. Gerai, priviliojam dar vieną zombį. Darysim su vieną taktiką. Tai yra, jisai kai bus prie mūsų, mes peršoksim tą tvorą. Nu, per vėlą jau peršokau. Dabar galime bėgti lauk ir nuo šitos vietos bėgti lauk, nes čia tikrai nieko neberasime, o į tą miestą, kur matome toliau, tikrai neįsime dabar. Mes keliaujame į... Ne, matau, kaip aš tą vietą ten vadinasi, bet žinau, kad ten kažkas bus gera. Tai dabar ten mėginame keliauti. Galime tik dar apsižiūrėti biškį. Čia nieko gero nesimato. Nieks mūsų nestebi. Gerai, keliauti saugu, galime bėgti. Tai va, jau priėjome netoli paėję, tai matote, ten ta rančio, kur buvo. Mes priėjome kažkokią kitą gyvenvietę. Ne gyvenvietę, tiesiog gal sodybą, taip galim pavadinti. Ir kaip matome, yra... Matau vieną... Tiktais vieną zombį. O gal ir du, ten man atrodo, gali dar vienas būti. Nežinau, jeigu atrasime binokularus, tai yra žironai, tada galėsime... Tiksliau matyti viską. Jo, ten ne zombis. Ten buvo krūmas. Galime saugiai keliauti. Dar turime tris kulkas. Radome vandens. Palaukite. Čia tikiuos tas pats zombis. Tai prabėgame iš tos pusės. Ir aš manau, kad tame garaže turėtų būti plaktukas. Bet aš jau taip nutokiu. Nuvirtusios supynės. Čia įmanoma. Ne, ten buvo du zombiai. Dar vienas nutokiu. Aik šikt, dvi kul... Ką tik mane įtrenkė. Nebeturime kulkų. Ir aišku, ten dar zombis. Rai, mums dabar tikrai nepasisekė, nes turime taupyti bėgimą. Ir mes dabar eisime labai atsargiai. Reiškia, čia buvo ne vienas. Gerai, tasai zombis, o, jisai pasitraukė nuo čia. Mes sėdindami, arba iš viso šliauždami, galime nueiti prie garažo. Nueiname prie garažo ir jeigu rasime plaktuką arba kažką kito daužimo, tai mes išsigelbėjom. Nes mūsų... Šotganui jau nebeturime kulkų. Manau jau
jau saugu atsistoti. Mašinai vanduo. Ne, nieko mes nerasime. Šūdas. Šventą šūdą. Prie to pastato tikrai nemanau, kad kas nors bus. Ir bėgam iš čia. Jau mumis gaudo. Turime kuo greičiau bėgti iš čia. Manau, kita vieta turi būti ten pasisukus nuo kalno. Ten, man atrodo, yra didelė ferma ir mes turėtume ten tikrai kažką gerą rasti.